Okei, kad netrodytų, kad tiesiog graunam servą, tai biški kontekstą. Šitų dviejų asmenų buvo pakviestas daryti videką, bet jie turėjo savo viziją, tai aš tiesiog cameraman buvau. Už videką gavau ačiū, buvo pažadėtas tas atlyginimas, bet vienas iš jų palyvino. Gruodžio vidury gavau linką į FB postą su videku. Aš niekur neminimas, žadėto linko YouTube'ės kanalo nebuvo. Tarto dieną 12 blėt valandų paukojom, kad bugų ieškoti. Kai paprašėm vieną iš savininkų atlyginimus, tai kitas savininkas buvo labai prieš. Gavom CBB, gavau IP banus forume, žaidime ir Discord'e. Paskutinėse žinutėse tiesiog beino pradėjau kvotint. Do you feel in charge? Nusprendėm tiesiog čytus testuoti, nes antičytas ten žiauriai šūdas. Šidėjos geras servas, jeigu nori tai pačytint. Ačiū, kad klausėt mano tetoko. Serverio IP'as Discord'as description'e. A, yra viskas, bet yra. Slotai. O ką jūs maždaug darėt, kad tiek praibų pakėlėt? Nu tai viskas, sakau, gi bandėm. Tai būt, bet tipo, iš 5 štukų kažkas susikėlė iki 300 štukų. Ne, čia ką, iš 5, kodėl iš 5, ne iš 5. 3 ar 4, jie buvo įvata viską. Gerai, palaškai. Nu čia yra ir tikimybė ir koeficientas geras pastatyti norimo verslo per to arklio. Jie tipo susitėmė 5 štukas ar 2 štukas. Mes kaip turėsime žaidinti, ką jūs galvojate. Iš kur jūs net 5 štukas traukėt, what? Elektrikai gi darbas yra iki 15 kažkiek dajam ir du susimėtėm visi, what? Čia easy profit daryti, gambling mokė. Tai aš ir kad žinu, ir įvesti bus, arba tu prapisi, arba tu laimi. Tai mes laimėjom. Dėl šito karočio paškai daryti kažkai reikia. Ką? Ne. Nu, tai jau padarėm. Dabar tik jis reikia iš jų atimti. Žinom, ne vieną pinigų būdą. Koks antras? Aš jam pasakysiu, mes žinom, ne vieną. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? Oh, what you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? Oh, what you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one. You chuck it on your mother and you chuck it on your father. You chuck it on your brother and you chuck it on your sister. You chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? You're too rude.
What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on.